Dar kartą labai didelis ačiū Kauno technikos profesinio mokymo centrui, kad leido pasinaudoti jų stendu. Ir ten eidami mokytis tikrai neprašausit, nes ten ir suvirintojų moko, ir visokių automechanikų, ir visa įranga profesionali, naujausia. Tai žodžiu, realiai mechaniko svajonėje dirbti tokioje aplinkoje. Ir nebūtinai automechanika yra ir visokių kitokių profesijų, tai bet kokiu atveju aukščiausio lygio mokykla, sakyčiau. Ir čia nuoširdžiai sakant. Važiuosim prasukt BMW savo ant stendo su originaliu kompu, ten kaip dabar lieva yra, aišku, mažiau kilovatų negu turi būti šitam varikliui, bet šiaip įdomu, prieš kompą įdedant ir visokius kitokius reikalus darant. O mariukas su Starletu važiuoja, Starletą taip pat prasuksim, pažiūrėsim, kaip ten jie tie kilovatai laikosi. Pro kurią tu čia pusę važiuoji, gaidžiuk? Nes po šitos galvutės kilimo, sklendės visokios darimo, mes nežinom, kiek čia yra kilovatų. Pučiam mes truputėlį mažiau negu prieš tai, už tai, kad nu, tiesiog reikia turbinos. Ta turbina ir taip verkia, bet važiuoja panašiai lyg ir. Tai žodžiu, žiūrėsim, kiek yra, bet aš taip galvoju, kad gal mes nelabai ir turėsim tą 180 kilovatų. Bus matyti. Džiaugiesi, ne? Vaikas tiek džiaugiesi. Launčias įjungtas? Jo. Kaip launčia? Taip pat. Rankinė. Sankaba ir viskas. Kokie įspūdžiai? Gerai. Gerai. Žiauriai gerai patiko. Nu, svarbu, kad išgyveno visi iki čia. Kas labiausiai patiko? Dar prašau, kas parausi. O Fiat'ą suko? Ne, nesuko. Jis dabar pizdavojasi, nes nevažiuoja jisai. Ai, nu, dabar nelabai sukosi ten viskas. Sukosi ratą ant keltų. Nu, pažiūrėsim, kas čia iš jo gavosi. Tu čia nežiūrėjęs parašus, sudėk, čia parašo, kad palieki man savo automobilius, atiduodi pilną teisį. Ja, ja. Turim. 178 arkliai. Bet kažkas viršų yra ne visai gerai. Čia, aš ten, čia degimas toks. Labai, labai degimas toksai belė. Oras geras. Dabar juoda kreivė, gaunasi, kad žiemuose daugiau turim galios negu aukštuose prieš tai. Raudona tai čia kaip mapinom. Žodžiu, nežinau, gal vėlinėlį reiktų pabandyti pasukti.
rezultatus. Čia prieš tai važiavimą irgi dabar matysi, ne? Mėlynas prieš tai ir juodas dabar. Nu, man labiau patinka šitas variantas. Nu, dar, o praeitą kartą buvo šitas. Tad aš šiuo atveju žymiai geriau žiemuose. Aukštuose vos, o aš čia praščiau, kad tai praščiau yra mažiau 10 arklių. Bet ja. Tau visai žymiai ilgesnė, nu, geriau trauks. Aišku, čia ten trūksta šiek tiek. Ten užputimas šiai, va, tas raudonas, mes užputimą buvom kitai padarę daktaras. Aš biškį jį sušvelninau, tai štai ta tokia kupra. Tai padarytų, daugiau. Bet gal dar pabandyt pasukti? Ne, mat, per mažai pasikeitė. Ta prasme, nu, tai vis tiek turėtų blogėtis kažkokia vieta jau. Apačia gali pradėti blogėti. Matai, tu žiūrėk, klausimas, kiek pas tarsia tarpas tarp voštų ir stumuoklių. Per daug vėlinti tau išmetimą gali pradėti siekti. Čia negrėsia tuo. Dar 4 laipsnius pavėlinom ir žiūrim, kas toliau vyks. Grinai jau persikreipė jau tiesiog viršum, tai bet praktiškai per daug biškį. Panašu, kad čia daugiau praradai, negu čia gavai. Biškį atsukti reikia, arba viską atsukti. Manau, kad reikia atsukti, kiek buvo, ir pabandyti pūsti. Nes dabar tik tais 5 baro. Na jau. Biškį truputį ten... Na ties pačio viršum, atrodo, iki 1.6 užkyrė. Ne, aš mačiau, kad ten nieko. Neužkylo dabar, ne? Ne, mačiau. Tai va, nuo čia biškį po biškį, čia kokį taip... Čia kokie 1.7, o čia 1.6, ta prasme, kad taip pridėt, kad bus. Na tai 30 įsuko sveikus, tokius, nu kaip sveikus, nelabai viršui ten sveikai yra, bet esmė, kad reiškia, mano darytas variklis nėra šaikrūva, nes su belė kokiais mapais jisai visai dar įsuko savo originalius kilovatus iššūkius, tai kaip 2.5 variklių. O Starletas biški mažiau įsuko, kaip ir mes ir šnekėjom dėl to, kad biškį būstas sumažintas, nors būstą bandėm kelt, bet nekyla, žodžiu, turba visiškai mirus, nu tiksliai ne mirus, o jinai pasibaigus, jau nėra kur daugiau jai būstis, bet už tai dabar žemės ūkiai žymiai geriau, tai žodžiu, man atrodo reikia turbos ir tada viršus biškį atsigaus ir mum tik to ir tai reikia, bet kokiu atveju update'ai nevelt. Aišku, galima būtų važiuoti, kaip dabar važiuoja, viskas ok, nu tik tai, kad čia ties aukštais ūkiais taip turbina biškį verkė. Dar tiesa, reikės priešinti ir kulderį slėgį pamatuot, tiesiog geidžia užsimetus pravažiuot. Ir išmetimo sistemoje dar iš turbinos, kur išėna, irgi būtų visai įdomu pažiūrėti, koks slėgis susidaro išmetime. Nes jeigu, tarkim, išmetime didelis slėgis, reiškia, išmetimas yra stabdis ir jį padarius didesnį, tarkim, daugiau kilovatų įsuktumėm arba viršus atsigautų kažkiek. Tas pats, jeigu prieš interkulerį mes lygiai turim žymiai didesnį, negu kad pučia nu, kompas, kad matau, kiek variklis gauna. Irgi reiškia, kad glušinasi kažkur, tai ar tai interkuleris stabdo, nepralaidus yra, ar tai ten tas mūsų suplonėjimas vamzdžių, kažkas tai stabdo reiškia. Tai žodžiu, tą dalyką pažiūrėsim. O šiaip tai nežinau, kaip maždaug ir tikėjausi, tai viskas ir yra.